Iš esmės apie premium eglutės jau kalbėjom viską. Žinot, kokiomis savybėmis pasižymi premium eglutės, kuo jos skiriasi nuo visų tų paprastų pagrindinių eglučių, kurias vadiname Classic kategorija. Priminsiu, Classic kategorijos eglutės turi šakas pritvirtintas prie kamieno standžiai ir jas reikia išskleisti rankomis. Premium eglutės turi šakas pritvirtintas ant vyrių. Ir pačios išsiskleidžia, jos pačios išsilygina, belieka tik tokia eglutė suformuoti. Mano internetinėje parduotuvėje premium eglutės rasite 3 kategorijose. Exclusive kategorijoje, Prestige kategorijoje ir kategorijoje Look Carry. Exclusive kategorija yra pirmoji eglučių kategorija, kuri pasirodė rinkoje, kurioje buvo panaudota. Šakų savaime išsiskleidžiančių sistema, pats pavadinimas kilo iš to, kad tais laikais, 100% praktiškai eglučių rinkoje buvo pagamintos pagal tą pačią technologiją. Šią technologiją dar sutinkame Classic kategorijoje. Eglutės. Exclusive pasižymėjo ypatingų išskirtinumu. Tai buvo kažkas neįprasto. Tai buvo kažkas labai modernaus. Eglutė, kurios šakos pačios nusileisdavo, pačios išsilygindavo, buvo daug lengviau surinkti. Lengviau. Elgesiau, kurios galiukai buvo pritvirtinti siūlų kamuoliukais. Tai buvo labai didelis technologinis šuolis. Kuo pasižymi ekskliuzyvia eglutės? Šakos pačios išsiskleidžiančios, pačios nusileidžiančios, pačios susilygiuojančios. Tai yra tai, kas išskiria premium eglutės. Visos šakos nusileidžia, kaip ir šioje eglutėje. Visos šakos pačios išsilygina. Tai ta same TAT. Viršūnės yra vienodo aukščio, vienodo lygio ir su vienodais tarpais tarp šakų. Čia per. Tas tarpas yra vienodai per visą perimetrą. Tai nebereikia jau su tom šakelėm sukiotis į dešinę, į kairę, kad eglutę pastorintume. Nebereikia jos kilnoti ar leisti, nes jos jau pačioms. Pačios STBPA V. Susidėlioja. Turime tuos siūlų kamuoliukus, apie kuriuos minėjau, apibūdinant premium eglutės. Tas elegantiškas. Žalas gijas, stilingas, kuriomis pritvirtinti galiukai. Turime šiem 788 NDNO. Eglutes pagamintas naudojant hibridinę technologiją. Ką tai reiškia? Kad hibridinė technologija. Mes naudojame 2 rūšis medžiagos. Viena medžiaga yra polietilenas. Tai yra būtent polietilenas, o kitas medžiagas yra PVC plėvelė, kurią rodžiau ant Classic eglučių pavyzdžio. Tai kam tą maišyti? Kažkas gali pasakyti. Tai gal geriau iš karto padaryti eglutę vien tik iš polietileno. Būtų geresnė. Aš nemėgstu to PVC. Tai byrėja, tai susilanksto. Tai visiškas šlamštas. Jei nusipirksi kokią nors pigią prastą eglutę iš bet kokios medžiagos, tai jis susilanksto, byrėja, oksiduojasi. Ir po kurio laiko eglutę iš tiesų tenka išmesti. Tokiose eglutėse, kuriuose naudojame aukštos kokybės PVC plėvelę. Iš PVC pagaminti antgaliai skirti užpildyti eglutę iš vidaus. Dabar jums parodysiu, apie ką kalbu. Čia pasinaudosiu pavyzdžių tokios mažos eglutės vazonėlyje, nes čia labai gerai matosi hibridinė technologija durų ir ausių medžiaga išorėje. Tai, ko matome, yra pagaminta iš polietileno, o arčiau kamieno yra šakelės pagamintos iš polietileno. Jis skirta užpildyti eglutę iš vidaus, kad ji viduje būtų tamsi, tankiai ir pilna. PVC, tai tie čipsai pagaminti iš PVC, jos neturi dekoratyvinių savybių, todėl nesitikėkite, kad tai bus natūralios šakelės imitacija. Ne, tai ne natūralios šakelės imitacija, tai paprastas tipsas. Jo paskirtis yra pripildyti eglutę ir iš esmės daugeliu atveju tie tipsai būna giliau arčiau kamieno, o išorėje yra polietileniniai tipsai. Jeigu pažiūrėtume į tą eglutę iš viršaus, aš ją taip specialiai pastatysiu, tai iš esmės matome tik polietileninius galiukus. Ar ne? Ar ne? Nes tie PVC galiukai yra ten giliau, arčiau kamieno. Ir tokia yra taisyklė. Čia turime kitą eglutę, taip pat pagaminta hibridinė technologija, su pašviesintais galiukais, tamsas fonas. Tamsus PVC galiukai, kurie yra viduje arčiau.
Ir išorėje polietileniniai galiukai. Kai žiūrime į tai. Taip, tai reiškia, kad žiūrime iš viršaus. Tai matome tik polietileninius tipsus. Tai yra tuos, kurie tarsi imituoja natūralią šakelę. Pažiūrėkit, kai žiūrime į tuos tipsus, tai lyg tai būtų tikra. Kėnės, tokia eglė iš miško. Jos turi imituoti natūralią miško eglę. Natūrali eglė, net viduje yra tokia ašis. Tokia ruda ar geltona, kuri imituoja žievę. Ant tos trumpos šakelės. O viduje užpildyta PCV galiukais ir vėl tas pats. Jeigu prieisime prie eglutės arčiau, matysime tik polietileninius galiukus, o PVC galiukai yra viduje ir būtent jie užpildo eglutę. Taigi hibridinė technologija skirta tam, kad eglutė būtų tanki ir tamsi, o ne tam, kaip kai kurie iš jūsų galvoja, kad tai yra kokia nors medžiagos taupymo priemonė. Tai nėra medžiagos taupymas, nes kaip vėliau patys pamatysite, hibridinės eglutės gali būti brangesnės nei tos, kurios yra visiškai pagamintos iš polietileninių tipsų. Apibendrinkime eglutės iš ekskluzyvą kategorijos. Šakos pačios išsiskleidžiančios ant vyrių, storas. Tvirtas kamienas iš vamzdžio kaip ir šios eglutės atveju. Galiukai pritvirtinti prie apvijų. Tai tų dailių. Siūlų. Hibridinė technologija tai yra du medžiagų tipai. Polietileniniai antgaliai šakelių galuose. Tak. Ta dalis, kurią matome, kai prieiname ir žiūrime į eglutę. PVC tipsai, kurie yra eglutės gilumoje. Žinau, kad ši eglutė yra tankė, tamsi ir pilna. Na, be to turim metalinį stovą. Metal Pun, Turaman LMPR. Daug šakų, nes skirtingai nei klasikinės, tos premium eglutės turi gerokai daugiau šakų. Ir viršūnių, tai vienas sluoksnio. Yra vainikas. Turi daugiau vainikų, turi daugiau šakų, turi daugiau segtukų ant šakos. Kilogramas vandens. Premium šakelės. Pakabiname ant premium šakelės. Ir matot tą kilogramą vandens. O, gal čia. Šios šakelės yra labai tvirtos. Jos turi standų strypą. Tai yra šerdis, kuri nesuteikia tokį tvirtumą, kad tai ir B-A-N. Ant tokio dydžio eglutės galite pakabinti 150 kg nuo kojų. Suprantu, kad niekas neturi tiek papuošalų ir tikrai neturi tokių. Sunkių, nebent iš betono. Gal darot iš betono. Tai turėsit kur tokią eglę susirasti ir būtent taip jos atrodo. Ir tuo pasižymi eglutės iš kategorijos ekskluzyvę. Kita kategorija eglučių, kurias galite rasti mano parduotuvėje, tai yra eglutės iš prestižinės kategorijos. Kuo jos išsiskiria? Tai jos išsiskiria tuo, kad yra dvigubai tankesnės už eglutės. Ekskluzyvė yra 2 kartus tankesnės, o praktiškai jos ir beveik dvigubai brangesnės. Prestige tai pačios įspūdingiausios eglutės, kokias galima rasti rinkoje. Jos yra labai tankės pilnos, visiškai be tarpų, plyšių. Šituose eglutėse, jeigu jos yra teisingai suformuotos, jeigu vertikaliai įkiši rašiklį arba pieštuką, jis užstrigs ant šakų, nenukris žemyn, nes tiek daug šakų. Šios eglutės yra labai tankios, labai pilnos. Iš esmės tai yra eglė tokia tanki, kokią tik fiziškai įmanoma padaryti. Daugiau tankesnės jau neįmanoma padaryti, nes šakos tiesiog nebūtų pajėgios susilankstyti. Čia būtų per daug tipsų. Todėl jeigu ieškai labai tankios eglutės, turi didelį saloną, nori įspūdingos eglutės, pilna pačia įspūdingiausiam. Iš visko. Kas apskritai yra rinkoje? Tai tikrai rekomenduoju eglutės iš prestižo kategorijos. Tai taip pat yra hibridinės eglutės. Ten taip pat turime PVC galiukus, kurie labai gražiai užpildo tas eglutės iš vidaus. Ant šakų galų turime polietileninius galiukus, kurie puikiai suteikia eglutei natūralaus medelio išvaizdą. Turime labai tvirtą kamieną. Turime šakelas, pačios išsiskleidžiančias, susilygiuojančias. Tai yra aukščiausia įmanoma lentyna šiuo metu rinkoje. Kita mano parduotuvėje esančių eglučių kategorija yra kategorija Luxury. Tai kategorija eglučių, kuri pagaminta yra 100% naudojant polietileninius antkelius. Ir čia turime būtent tokią eglutę. Išskleista, bet dar mano nesuformuota. Iš pavyzdžio su šia eglutė matosi, kaip atrodo šakos, kurios yra visiškai pagamintos iš polietileno. Čia ant vienos šakelės skaičiavome. Tai apačioje.
Ant vieno šakelės yra 25 tipai. Šakelių yra 10 vienoje karūnoje. Tai vienoje karūnoje yra 250 tipsų. Kodėl tiek daug? Ogi todėl cutting. Housing by Blally. Eglutėse, kurios pagamintos vien tik iš polietileno, nėra. Nėra plėvelės PVC, nėra tipsų PVC. Tipsai PVC, kaip jau minėjau. Apibūdindamas kitas kategorijas, jos skirtos tam, kad užpildytų eglutę ir visiškai panaikintų tarpus. Čia iš tokių eglučių neturime tų PVC tipsų. Tai turime kompensuoti dideliu kiekiu polietileninių tipsų. Todėl tos prestižinės eglutės yra aukščiausia įmanoma lentyna rinkoje. 100% polietileno, jokios PVC plėvelės. Na, tai jau tikras kalėdinės eglutės šedevras ilgiems metams. Kita kategorija eglučių. Mano parduotuvėje yra siauro tipo eglutės. Tai labai plati kategorija, apimanti tiek grindinės eglutės, tiek vazoninės eglutės, kaip pavyzdžiui toks Tatrų eglė. Sniegu padengtos slim eglutės pasižymi tuo, kad turi gerokai mažesnį skersmenį, gerokai trumpesnės šakas. Dėl to galime pastatyti aukštą eglę. Ten, kur įprasta eglė netilptų, arba esame priversti pastatyti žemesnę eglutę. Labai dažnai būna taip, kad nėra vietos ir vietoj to, kad pastatytum grindinę eglę, tokią tipinę 25 metrų, na bent jau 220. Turret. Tread and C-A-A. Sau turit eiti į kompromisą ir pastatot eglę 1,5 metro ar 1,80 m. Tokia eglutė yra žema, praranda žavesį, nesimato jos visos. Nu ne, nėra įspūdinga, todėl labai geras sprendimas yra slim eglutės, kurios turi tokią pagrindo ir aukščią proporciją. Kad eglutė būtų 2,50 m aukščio, tai tokia tipinė grindinė eglutė. Ne, ši, žinoma, bet rodo tipišką grindinę eglę iki lubų. Jos pagrindos skersmuo toks pat, kaip įprastos eglutės, kurios aukštis 1,80 m. Tai jeigu neturi vietos, nusipirk siaurą eglutę, neatsisakyk aukščio. Tegul ta eglutė matosi, tegul ji gražiai atrodo, tegul puošmenos ir apšvietimas atsiskleidžia. Tai tikrai geresnis sprendimas nei pirkti žemesnės eglutės ir kartu siauresnio skersmens. Mūsų parduotuvėje rasi tiek eglutės, pagamintas vien tik iš PVC plėvelės, kaip pavyzdžiui tas Tatrijų eglės. Jos nuvalytos nuo sniego, jos žalios. Bet rasi ir premium eglučių, kurių šakos pritvirtintos ant vyrių. Labai platus pasirinkimas, rekomenduoju, jei kas neturi vietos. Kita kategorija eglučių mano parduotuvėje yra apsnigtos eglutės. Pas mane snieguotos yra padengtos. Medvilnė. Tiksliau medvilninių flokų ar medvilnė. O štai taip, tai atrodo iš arti. Tai yra EOLN. DELNON. Geriausia šlapio sniego imitacija. Kokia tik gali būti. Mailbound 140. Telefoninius pokalbius labai dažnai klausite, ar tas sniegas nukrenta. Tie elementai, tos dalelės, kurios neprilips, nukris, bet jos nukris vieną kartą ir daugiau nebekris, o tuo tarpu tos, kurios prilipo, kurioms susijungia su spygliais. Ant šakelių jos jau nebeatsikabins. Kalėdų eglės sniegavimas atrodo. Visa ta technologija, tas procesas, tai panašu į tai, kaip plaunate automobilius rankinėse plovyklose ir yra tas etapas. Užpurškimo aktyvių putų maždaug taip tai atrodo, tik kad tos putos nenubėga, o prilimpa į DEM. Susijungia su šakelių spygliais ir toks sniegas. Jau iš esmės lieka visam laikui. Kaip mes, pažiūrėkit, kaip būsime. O čia yra eglutė, ką tik ištraukta iš dėžės, visai šviežia. Tai ji dar jokių būdų nebuvo išskleista. Kažkokie pavieniai elementai nukrenta, bet kaip sakau, tai yra tai, kas neprilipo. O iš kitos pusės atrodė, kad nukris, bet nenukrenta. O, prašau, kaip laikosi. O, dabar nukrito. Bet šiaip, palyginus su visais kitais sniego darymo būdais, šitas medvilninio floko dengimas yra absoliučiai geriausias. Geriausias būdas ir dar suteikia gražiausią efektą. Jeigu tau patinka tau eglutės
Apsnigtos gali išsirinkti tiek eglutės iš grindinių eglučių kategorijos, kaip ir kategorijoje eglučių. Vazonuose tai pavyzdžiui tokios eglės. Iš Tatrų, dar vainikai turime dar vainikų, kurie yra. Taip pat kolekcijai. Tokį vainiką gali pakabinti ant sienos, ant durų, ant stalo, kur tik nori. Kita kategorija eglučių mano parduotuvėje yra eglutės. Su LED apšvietimo. Kuo jos išsiskiria? Jos turi integruotą LED apšvietimą, kuris yra tvirtai pritvirtintas prie šakelių. LED apšvietimas. iLED apšvietimas. IMDL nėra integruotas į šakelę, nėra įpintas į šakelę, tik kaip su tokiu klasikiniu girliandos laidu. Lemputės išdėstytos taip, kad ant kiekvienos šakelės būtų po vieną lemputę. Kaip žiūrime į tokią eglutę, kuri turi integruotą apšvietimą. Tai tarpai tarp atskirų šviesos taškų yra vienodi. Priešingai nei tokios lemputės, kurios išvyniojamos iš laido. Ir čia jums parodysiu skirtumą tokiame paprastame klasikiniame apšvietime. Tarpai. Tarp atskirų ledų yra apie 5–8–10 cm pora. O tarpai tarp atskirų vijų, tai tomis sluoksniais, kai apsukame girliandas aplink eglę, būna dažniausiai kokie 30–40 cm. Tada labai aiškiai matosi girliandos kontūras ir dideli tarpai, kurie nėra apšviesti. Kai kalbame apie eglutę su integruotu apšvietimu, tie tarpai nematomi. Tarpai tarp atskirų taškų yra vienodi. Per visą eglutę, tai ta eglutė atrodo kaip, tarkim, žvaigždėtas dangus, tai yra matome atskirus taškus, o nematome tų sluoksnių, kurie yra IRC2 number. Pastebimi ir labai ryškus esant tokiam paprastam apšvietimui. Už ten 20, 30, 50 zlotų nėra. O kas jei perdegs viena diodė? Kaip yra su garantija? Kaip atrodo tokio apšvietimo tarnavimo laikas? Tai čia ne šiaip savo apšvietimas. Tai yra geriausias prieinamas apšvietimas. Koks? Dėl naudojimo. Todėl kainų skirtumas tarp tokios eglutės. Be apšvietimo ir su integruotu LED apšvietimu yra gana didelis. Bet žinok, tai tikrai aukštos kokybės lemputės ir tos lemputės, kurios, turi labai ilgą tarnavimo laiką. Kiek pamenu, neturėjome tokio skundo, kad kam nors perdegė tokia diodė ir nustotų veikti. Net jei taip nutiktų, tai nieko. Tai vis tiek švies išskyrus tą vienintelę. Naudodamiesi. Programėlę galite nusistatyti. Saulėlydžio efektą. Saulėtekio efektą. Galite nustatyti apšvietimo intensyvumą, valandas, kada jis turi įsijungti, kada išsijungti. Tai aptarsime kitame forume. Paskutinė eglučių kategorija. Manoje parduotuvėje tai yra eglutės vazonuose. Ir tai yra eglutės. Pačios universaliausios, kokios tai gali būti, kalėdų eglutės vazonuose. Gali būti tokios tipinės. Hibridinės eglutės, kurios yra viršūnės. Normalių, didelių grindinių eglučių. Ar tai iš ekskluzyva kategorijos, ar iš prestiž kategorijos, nes iš esmės tai yra viršūnė. Tarsi nukirstome. Tokią klasikinę grindinę eglą, metras ar 1,20 m, ar 1,50 m nuo viršaus ir įstatė tai į tokią vazoną. Tai taip atsiranda. Tarsi grindinės. Mia, Keia, Itzy, NAR. Eglutės. Turime eglutės, kurios yra grindinių eglučių viršūnės ir turime eglutės, kurioms yra EILN, IN9, IB. Tokios CN, CNN, NIN. Klasikinės. Siauros slim eglutės. LATN. Čia yra ESEM. EL. Tatra eglė. Apsnigta. Turime Tatra eglę. Žalios. Yra vienos iš populiariausių eglučių, jeigu neturi vietos. Negali sau leisti įprastos klasikinės grindinės eglutės. O dėl vienų ar kitų priežasčių tau nepatinka slim eglutė, tokia tipiška pastatoma ant grindų. Tada gali pasinaudoti
Šiomis eglutėmis vazone jos yra labai universalios. Gali jas padėti tiesiog bet kur. Pavyzdžiui, ant palangės, arba ant stalo, arba ant grindų. Jei nėra kitos išeities, arba ant komodos.